Vieną klaidą esu įvertinęs, kad kainavo apie 15 milijonų eurų. Oficialiai pristatom jums, kaip atrodys naujas iPhone'as. Čia vietoj to, kad kai gaisro aliarmas, tai mums yra gimtadienio aliarmas. Turų! Kiek metų jums buvo ir kaip jūs startavote? Buvo gal kokie pusę metų praėjus nuo mokyklos baigimo. Iš čia, iš šito biuro mes siunčiam dovanas į visą pasaulį. Koks yra laukiamiausias Humans App dalyvis tau? Barakas Obama. Per parą galima padaryti 2000 dėklų su individualiais printais. Mes atvedam kai kur galbūt vienetus, kai kur tūkstančius, kur ir dešimtis tūkstančių klientų. Susitikimą brangiausiai gali parduoti už 10 tūkstančių eurų. Kiek uždirbinėja gamintojai nuo tokio daikto? Tai kurį automobilį pasirinksi? Kuris brangesnis? Niekas nematė šitam regione tokio didelio biudžeto tokioje stadijoje. Kam tau reikalingi influenceriai, jeigu tavo visus pardavimus padaro Facebookas? Pa, čia bairis. Su fiesta varysi. Koks tu velnis. Sveiki. Paprastai mūsų filmavimo diena užtrunka 12 arba netgi daugiau valandų. Galvoju, kad šiandien užtruks netgi kokį 15 ar netgi 17 valandų. Ir aš ne visada žinau, kaip mes užbaigsim dieną, kuo mes važinėsim ar kuo skraidysim. Bet galvoju, kad šitos laidos pabaigoje šį kartą turėtų būti įdomu. Todėl pažiūrėkit mūsų šitą laidą iki galo, tai yra 26 laida. Geros peržiūros. Labas rytas. Mes šiandien esam, galvoju, realiam startuoliai iš tikrųjų. Ir pamatysim, kaip gyvena tie startuoliai, kurie ką tik pradėjo savo veiklą. Ar ne, jūs tai prieš kiek laiko pradėjote? Nu, praeitų metų spalio mėnesio, tai kiek čia? Praeitų metų spalio, ne? 9 mėnesį, turbūt. Aha, o esą launchinot birželį. Jo. Tai gerai, tai einam tada pasižiūrėsim, kaip atrodo tikros startuolio gyvenimas. Eime. Mūsų dėmesį Humans App. Turim vieną darbo kabinetą, kambarį. Įsikūręs, čia įsikūrius yra pagrindinė Humans App komanda, produktas, engineeringas, marketingas. Turim taip vadinamą valdybos susirinkimų kambarį su dideliu stalu ir židiniu. Odiniais minkštais foteliais? Jo, galite žiūrėti iš IKEA'ės pirktais baldais. Galite žiūrėti. Jo, čia vyksta vadovybės ir valdybos susirinkimai. Ar jūsų startuolis turi tą normalią valdybą, tarkim, su išoriniais nepriklausomais kažkokiais nariais? Kaip būtų keista, tai jau ir turi. Prieš, kai pradėjom, tai valdyba buvo aš ir mano partnerė dviese. Dabar turime dar vieną stebėtoją valdybos narį iš vieno investicinio fondo ir dar turim vieną nepriklausomą valdybos narį, kuris irgi prisijungia ir padeda su įdomių žmonių pritraukimu, ne tik Lietuvoje. Aha, o tai paaiškink gerai. Žmonės, kurie žiūri, ar ne, jie galvoja, taigi startuolis, ar ne, nu, nuo ko prasideda, nuo to, kad išsinomojom patalpas, tuščia biura, gerai, pas jūs truputėlį jau geriau kažkiek, ar ne. Kam apsisunkinti kažkais valdybos nariais? Kokią iš jų naudą galima gauti? Gerai patarti? Startuolio gyvenime yra svarbus klausimai, kaip nu, vienas iš pagrindinių turbūt yra finansavimas. Tam, kad gerą finansavimą gauti, reikia turėti gerą verslo strategiją. Kad gerą verslo strategiją sukurti, tai reikia ne tik vadovybei dirbti arba komandos nariams prie jos, bet ir taip pat įtraukti potencialius tiek naujus investuotojus, tiek galbūt esamus investuotojus, nes jie vis tiek turi investuotojo matymo kampą ir iš visų skirtingų protų suburti ar padaryti vieną darinį,
strategiją tą pačią, kuri leidžia startuoliui būti sėkmingesniam tiesiog. Mhm. Tai žodžiu, tiesiog jūs... komandinis darbas iš labai skirtingų sričių žmonių ir kiekvienas žmogus įneša savo kampą ir reikia iš tų kampų padaryti vieną bendrą produktą. Tai, o kodėl tiesa nieko nėra ofise? Jūs kada? Mes pradedam tarp 10-11 dirbti. Tai dabar yra ankstyvas rytas. O tai kodėl jūs čia taip nustatėte? Bendrai su komanda apsprendžiame, kas turi būti padaryta. Mes susitarėme terminus, kada realistiškai yra tai padaryti. Nu, jeigu kalbam apie produktą, tai tam tikri produktiniai pakeitimai, jeigu apie marketingą, tai tam tikros marketinginės kompanijos. Kada žmonės tai įgyvendina, ar ten po pietų, ar naktį, ar dieną, ar vakare, ar ryte, tai visiškai nesvarbu. Taip, tai einam parodysiu mūsų nedidelę virtuvėlę. Čia tokia mini, gal dar kavos pasidarysime. Apie sneksus darbą norėjau tavęs paklausti, po startuolį. Jo, mes politika. Kažkaip galvojom apie sneksus ir jo, mes priėmėm tokį sprendimą, kad kava yra labai svarbu pas mūsų ofise. Ir net yra suburtas kavos komitetas iš 2 žmonių, kurie priėma visus sprendimus susijusius su kava. Tai aš žinau, kad šitą aparatą ir šitą kavą keisis greitų metu į kitokius dalykus, skanesnius ar ten geresnius. Tie žmonės yra labai dideli entuziastai kavos. Aha. Tai va, dar turime tokią tradiciją kaip penktadienio bendrus pietus. Tai tiesiog į ofisą atvažiuoja pietus ir yra keli reikalavimai, kad tai turi būti organiškas maistas ir labai svarbu, kad pakuotės būtų ne plastikinės, o tokios, kurios kompostuojasi arba daugkartinės, kad po tų pietų nebūtų, kad labai prigaminam daug plastiko. Tai va, tai čia yra toksai kol kas kambarys, kuris numatytas plėtrai, ateity čia bus ofisas, dabar jis iš pradžių galvojom, kad nenaudosime, bet vėliau sugalvojom, kad jį panaudosime savo podcastui. Aha. Humans App, nes jis pradėjo podcastą, pokalbį su įdomiais žmonėmis, jiems aktualiomis temomis, vadinasi Humans Link. Ir čia esame kūrę tokią studiją. Aišku, dabar jinai čia neįrengta, bet prieš filmavimus tampa studija ir čia vyksta. O kam jums daryti podcastą? Kokią tai pridėtinę vertę jums kuria? Tai, ką mes darome, yra labai nauja ir mums reikia labai edukuoti visuomenę apie tai, ką mes darome. Mhm. Ir vienas iš būdų tai daryti, tai būtent yra podcastas, kur mes kalbame su žmonėmis apie tai, kas mes esame, apie tai, kokie jie yra ir kad jie dalintųsi savo žiniomis su klausytojais, su mumis. Tai čia dar vienas kabinetas dar neįrengtas, bet bus susitikimų kambarys. Čia kaip tikram startuoliui viskas dar progrese. Tai... O kiek žmonių iš viso ofise dirba? Šitame ofise yra 2 įmonės, tai Humans App ir Vieta, kurią tuo ir pamatysite. Tai Humans App šiuo metu dirba 10 žmonių ir kitoje įmonėje irgi apie 10 žmonių, tai iš viso 20. Konkurento arba alternatyvos, su kuo galėtum pasilyginti, rinkoje nėra, ar ne? Nu, būtent šito, ką mes darom, tai... Kaip suskaičiuoji, kad kiek per 12-16 mėnesių gali tikėtis pajamų? Aš skaičiuoju pesimistiškai, kai planuoju, tai planuoju, kad bus nulis. Nes vis tiek pajamų, kad ir kiek bus, tai jų nebus tiek, kad galėtų padengti veiklos sąnaudas, nepalyginimų mažiau. Įsivaizduokite, jeigu ten 100 susitikimų per savaitę vyksta, tai žinodami mūsų modelį, galite primesti maždaug, kiek mes uždirbam pinigų, tai iš tų pinigų net greičiausiai vieną atlyginimą nepadengsime. Tai tikslas vis tiek nėra būtent šitoje ankstyvoje stadijoje pas mus uždirbti labai daug pinigų. Pas mūsų tikslas yra parodyti, kad yra produktas naujas ir nauja paslauga ir kad yra taip vadinamas product market fit. Tai jeigu mes sugebam per 12 mėnesių tai įrodyti, tai yra labai stiprus pagrindas, ant kurio galima statyti sekantį įmonės vystymo etapą ir sekantis įmonės vystymo etapas dažniausiai būna ok. Jeigu mes padarėm Vilniuje, ar mes galim tai padaryti kažkokiam kitame mieste, galbūt ne Vilniuje, o Europos didesniam. Žiūrėkim čia. Čia dar ne vienas žmogus neatėjo į biuro. Čia yra kita įmonė šitam ofise, vadinasi Vieta. Tai aš raninu kaip čia. Esu 2 įmonių įkūrėjas. Du startuolius vienu metu. Taip, 2 startuolius vienu metu. Apie Vietą galbūt šiuo metu dar daug nepasakosiu. Rugsėjo pabaigoje, spalio pradžioje mes paleidžiame produktą. Tai geriau pamatyti, negu išgirsti. Aha, supratau. Vienu metu 2 startuoliai. Gerai, ok. Patinka man startuoliai. Ne vieno darbuotojo šiuo metu yra beveik 10 valanda.
Gerbėmėjai, aš galvoju, kad ne vienas iš jūsų esate AliExpress, Amazon ar eBay'os klientai. Perkat visokius niekniekius, perkat priedus telefonams, perkat dėklus. Ir aš galvoju, kad būtų įdomiau pasinagrinėti šitą rinką taip pat. Ar ne? Ir čia mano telefonai yra parašyta Burga. Burga dėklas telefonai. Kaip jūs galvojat, kur yra gaminami šitie dėklai? Nustepsit, nes šitas dėklas yra gaminamas Kaune ir jį gamina Lietuviai. Du jaunuoliai kūrė kompaniją. Ir jiems visai neblogai sekasi. Kompanija, pas kurią mes šiandien einam, vadinasi Hautika. Einam. Sveikas, Gyti. Sveikas, Erikai. Atėjau pasikeisti telefono dėklą, galvoju, čia tinkama vieta ar ne? Taip, tikrai taip. A ne? Aš galvoju, kad mūsų žiūrovas yra įsitikinęs, kad telefonų dėklus ir visus priedus gamina kiniečiai. Bet tai nėra visiška tiesa, ne? Na, nėra visiška tiesa. Yra ir Lietuvoje telefonų dėklų gamintojų. Tai... Je, čia stovi vienas iš jų. Mes šiandien pasikalbinsim juos, kaip jiems sekasi. Parodysi savo kompaniją? Nu taip, galime jį pasivaikščioti. Na, einam. Čia neseniai persikėlėt gal, ne? Jo, seniau turėjom 80 kvadratų, dabar va, esam persikėlę į 300. Čia jums gerai sekasi, kad persikėlėt į naują ofisą? Na taip, ten jau nebetilpam, buvo 8 darbo vietos. Ir jau trūko tų darbuotojų. Tiek ir čia šitame pastate yra ir mūsų gamybos patalpos, tai ganėtinai patogu, nes būdavo mano kofounderis Linas, ir kuris turėdavo visą laiką bėginėti tiek iš ofiso, kad galėtų savo direktoriaus pareigas eiti, ten, sakiau, užsakymai stoko, tiek panašiai, tiek su production, tai visokios ten siuntos ateina, priimti jas, ar ten kažkokios, nežinau, sugenda kokią įrangą, važiuot greitai pažiūrėt, kas ten vyksta, kad skirtingose vietose būdavo. Nenutrūktų gamybą. Kiek žmonių dirba kompanijai? Tai iš viso yra įdarbinta 19, bet čia ofisai tiek nėra, kiek čia mūsų. Kur daugiau dirba administracijoje ar gamybai? Jūs taip paskirsta? Vienodai galim sakyti, nes yra ir savaitgaliniai darbuotojai, kurių čia dabar nėra, kad galėtumėm, tarkim, customer supportas, kuris sprendžia klientų problemas, tai savaitgaliais irgi reikia tai daryti, kad neprisikauptų ten labai daug. Tai o kiek iš visų jūs vienintis parduodat daiktų? Kiek išsiunčiat? Prieitą mėnesį užsakymų buvo 15 tūkstančių, bet žmonės perka ir po 4, ir po 5, ir po 6 tos prekes, tai iš viso per mėnesį pagaminam gal 30-40 tūkstančių telefono dėklų ir kitų prekių atspausdintų, kuriomis mes prekiaujam. Ir pats viską čia pagaminat? Jo, čia ir pagaminam. Kaip ir o į kokią šalį daugiausiai šipina? Gal koks 50% siuntų keliauja į Ameriką, nu ir po to Europą, visos kitos pasaulio šalis, ten susideda jau dar tas kitas 50%, ten kiekviena šalis gal pasiema. Ten po 5, po 2, po 3, ten priklauso nuo gyventojų skaičių. Matau, sėdi tavo partneris Linas, ne? Jo, sėdi mano co-founderis Linas, su kuriuo čia ir einam leidžiam pakalbėsi? Dienas ir naktis. Einam. Sveikas. Labas. O kaip jūs galvojate, atsidalinę darbais esat? Taip, mano co-founderis Linas menedžino visą gamybą, jis eina direktoriaus pareigas, tai visokie žaliavų užsakymai, tiek gamybos labai daug yra niuansų ten, tiek su įranga. Aš rūpinuosi, kad būtų ką gaminti, rūpinuosi visais pardavimais, e-komercija, marketingu. Tai gerai, sėkmės darbuose. Na, gerai. Einam pasižvalgyti toliau. Na, mes einam toliau. Aš ten dar mačiau, klausyk, įeidamas pradžio tokį aparatą. Taip. Apie ką jis. Nu tai va, čia tas pirmas aparatas, su kuriuo mes viską čia pradėjom, iš ko čia viskas gimė, iš ko čia dabar viską matot, visi ofisai, visos gamybos patalpos, tai čia su juo viską galim sakyti, užkūrėm. Su šituo aparatu gal esam atspausdinę, nežinau, kiek tų dėklų, bet skaičiavom kažkada, kad maždaug 500 000 eurų apyvartos padarėsiai. O už kiek už jį mokė? Berods $300 buvo. $300 šitas aparatas? Dar matau, turit lounge'ą, ne? Jo, turim tokį lounge'ą, telikas, PlayStation'as, su kuriuo nelabai iš tikro žaidžiam, nes daug darbuojamės visą laiką intensyviai. Čia tiesiog, kad turėtumėte, ne, kaip argumentą, kad kažkas stengiatės dėl darbuotojų. Na, kartais būna, kad... Aš ateidamas pasakiau žiūrom, kad kompanija vadinasi Hautika, ar ne? O, bet čia dar matau dar du pavadinimus. Taip, iš tikrųjų, jo, Hautika, tai mes, čia mūsų taip kaip umbrella company, kuri valdo daug skirtingų projektų, tai vienas iš jų yra Burga, mūsų toksai pagrindinis dabar. Galim sakyti, pajamų šaltinis ir ką mes fokusuojamas daugiausiai, tai yra technologijų aksesuarų brandas. Podbase'as tai yra, kadangi mes turim galimybę spausdinti ant įvairiausių skirtingų fizinių produktų, tai dabar tie fiziniai produktai yra podeliai su printais gali būti įvairiais, su spauda, telefonų dėklai, kaip jau žinot, kaip matėt. Ir ką įgalina Podbase'as bet kam pardavinėti šitos produktus, net neužsisandėliuojant, tarkim, tų prispausdintų dėklų ar podelių ar dar ko nors nelaikant sandėlį, tarkim, turi elektroninę parduotuvę ir
gauni užsakymą. Tavo elektroninė parduotuvė yra sujungta su mūsų to Podbase'u, servizu. Tas užsakymas, mes automatiškai nusirbėm visus duomenis, žinom, kokį dizainą spausdinti, į kokį adresą išsiųsti. Ir, žodžiu, elektroninės parduotuvės, tam savininkui įgyvendinam tos jo užsakymus, išsiunčiam tiesiogiai jo klientui. Dabar einam į gamybą. Wow. Šitas įrengimas, čia mūsų pagrindinė įranga tokia, kurią naudojam uždėti tą printą ant šitų baltų telefono dėklų. Tai reiškia, nusiperkam šitokius baltus ir ant jų spausdinam įvairiausius dizainus. Tų dizainų pas mumis gali būti, gal yra, nežinau, apie 30 tūkstančių tų dizainų, bet kadangi verslo modelis yra print on demand, kad spauda įvyksta tik tai po to, kai yra užsakymas. O kiek skirtingų modelių paruoštukų jūs palaikot sandėliai? Gal koks 70 skirtingų šitų visų dėklų tipų ir panašiai 70 skirtingų, jo. Pradžiu taip. Wow. Tai naujas iPhone'as pasirodys rugsėjo mėnesį, ne? Taip. Ir kada jūs jau gaunat šitą šabloną, ant kurio gaminsit naują dėkliuką? Tai dėklus jau esam gavę prieš gerą mėnesį, turim ofise, kaip atrodys. Aha. Iš tikrųjų, iPhone'as atrodys galėtinai. O čia oficiali informacija? Ar čia... Oficialiai. iPhone'as jau paleidžia, nes turi ir visokie aksesuarų gamintojai, ne, pasiruošti, kad galėtų iš karto į prekybą atsirasti aksesuarai, kad nebūtų nusiperka žmogus iPhone'o ir neturi dėklą užsidėti arba dar kažkokių tam aplikacijų, kurie, kad galėtų prisitaikyti visi oficialių dokumentacijos. Nu tai paspoilink, kaip atrodys naujas iPhone'as? iPhone'as 11 atrodys taip. Nu, ne kažką, jo. 11 iPhone'as, jo, iš tikrųjų, man tai labai nepatinka, kaip jis atrodys, nes ta kameros akis tokia... Tai galim oficialiai paspoilinti, ne? Jo, galim iš tikrųjų paspoilinti. Oficialiai pristatom jums, kaip atrodys naujas iPhone'as. Iš nuotraukos. Čia oficialiai patvirtinta, kad bus va toks baisus ir negražus. Bet gal labai gerą kamerą matysim. Kur jūs šitos užsakinėjat, kaip jūs gaminat? Taip, tai iš tikrųjų buvo daug problemų su tom pakuotėm. Ir tai labai patarimas tokie, kas prekiauja internetu, siunčia internetu, pagalvoti apie svorį tos pakuotės. Pirminį kartą, kai užsisakėm tos pakuotės, tai jos su visų siuntos turiniu svėrė virš 100 gramų. Jeigu būtų iki 100 gramų, tai mums siuntimo kaina būtų 3 kartus pigesnė. Ir mes tų pakuočių užsisakėm berods 40 tūkstančių daryti. Tai gavom visas tas 40 tūkstančių pakuočių išnaudot su 3 kartus didesnė siuntimo kaina, nu, nes nemėsė daug. Kiek šitas kambariukas, čia yra pagrindinė jūsų gamyba, kiek čia galima per, nežinau, per parą pagaminti vienetų dėkliukų? Jo, tai iš tikrųjų galima, čia per parą galima padaryti 2 tūkstančius dėklų su individualiais printais. Nu tai va, šitoj patalpoj, ką mes darom, tai spausdinam su UV spausdintuvu, šito didžiuliu įrengimu ant MacBook'o dėklo. Tai kas įdomiausia, kad su šito spausdintuvu galima spausdinti ant bet kokią paviršiaus. Realiai padėtum šitą stalą, tai galėtum ant to stalo lygiai tokį pat printą įdėti. Svarbu, kad tas paviršius būtų lygus tiesiog. O galiu paklausti, vat, nu, per kiek laiko atsiperka jums tokią mašiną? Manau, per metus. Tik aišku, tam, kad atsipirktų per metus, jūs ilgai dirbote, ne, kad kristų užsakymai normaliai. Jo, čia mūsų tie jau pagaminti produktai, paspausdinti. O čia jūs patys sukūrė tos dizainus, ar čia žmonės jums atsiuntė? Šitą, kur dabar laiko trantos, rankos atėjo, čia mūsų kurtas, o galim vat, matyti, pavyzdžiui, šitą nuotrauką, tai yra žmogaus atsiusta, gal vat, sugalvoju atsispausdinti raketos variklius ir... Mes tai lengvai galim įgyvendinti. Tai jūsų didžioji kaštų dalis tai yra siunta realiai? Blemba paštas tai iš tikrųjų labai daug suvalgo mūsų pajamų. Aha. Jo sąskaitos išstato didžiulios kiekvieną mėnesį. Tai jums gal apsimokėtų pastatyti kokį nors printerį, pavyzdžiui, Amerikoje, jeigu tai nėra pempa? Iš tikrųjų gal galvojam apie tai, nu, bet tai darbo vizas, visokių niuansų, gal kažkada ateityje ir yra planuose tokios idėjos. Gal kaip pasileistas Podbase'as. Nes didelė dalis, kaip minėjau pradžioje, kad 50% užsakymų Amerikoje dėl didžiausios perkamosios galios. Tai visa idėja ir mes apie tai svarstam, tik dabar
čia dar nesam viso developmento užbaigę, tiek trūksta ir tų įrengimų reikia nusipirti. Tai... Nes jūs mokat pardavinėti, jūs turit klientūrą, turit srautą, ne? Tai jums realiai jūs galit patys naudotis o tokiais pasauliniais podbeisais, ne? Vienas stovės Australijoje, kitas Amerikoje, kitas dar kažkur. Ir jūs tik užsakymus siunčiate? Ne, mes ir norim būti tas pasaulinis podbeisas, nes alternatyvų labai daug tam podbeisui nėra. Yra tik tai keletas tokių žaidėjų, kurie ganėtinai padoriai dirba, bet turi tam tikrų trūkumų, dėl kurių mes būsim pranašesni už juos. Gerbiamieji, laikai gerėja, pinigų daugėja, visi liktai daugiau uždirbam po truputėlį ir neretai sukam galvą, kai išvažiuojam kur nors ką parvežt lauktuvę, o jeigu esam Lietuvoje, tai ką padovanoti. Ką padovanoti, kiek tam pinigų išleisti. Bet kas stovi už viso šito, kas organizuoja šitą visą veiklą, kas liečia dovanas, kurias mes norim kažkam padovanoti, mes nežinom. Bet šiandien yra ta diena, kai mes sužinosim, nes mes einam šiandien pas Laisvalaikio dovanos LT. Labą dieną. Sveiki. Sveikas, Linai. Labas, labas. Rimsi svečias, galvoji? Žinau. Ar ne? Tokio keistoje vietoje, sukūrėme čia neseniai buvom kaiminystėje pas Jogailą Morkūną. Ai, geras. Galvoju, jūs čia visi kartu gal pirko tą pastatą vienu susimetę? Ne, čia toks šachmatų lentyną, čia biškelį mes tokį sandinį didžiulį nusipirkom. Nežinojom, ką daryti, tai padarėm tokią crazy aplinką. Mhm. Tai einam, pasižiūrėsim tavo crazy aplinką. Prašau, prašau. Gerai? Taip. Žiūrėjom? Kur pradėjom? Į viršų gal einam pažiūrėsim. Važiuom. Čia buvo kas sandėlis? Čia buvo tokios gamybinės patalpos sandėlis, žmonės signalizacijas gamino. Aha. Aišku, pasikeitė aplinka, teko jiems parduoti tas patalpas, jiems niekam nebuvo įdomios, nes buvo labai crazy. Biški pirmas aukštas, biški gamykla, tada ten didžiulis antras aukštas, tai mes... Mums patiko, kad nestandartas, kad arti gamtos, kad arti centras ir... Ta prasme, buvo daug potencialo kažką įdomus šiandien padaryti, tai vat ir mes visą savo fantaziją paleidom į vadžias ir sukūrėm štai tokį aplinką. Tai čia mūsų konferencijų salė kaip vaizdu, mytai vyksta, už tos sienos yra blogger house'as, kur atvažiuoja į Lietuvą mūsų kviesti influenceriai iš viso pasaulio ir promina Lietuvą, Vilnių. Aha, o tiesa, o čia jūs esat susikabinę savo brandus visus? Taip, čia mes geografiškai, va čia va šiaurė viršui, Elamis Lakėt Suomijos įmonė, Kingitus Estija, Latvija, Lietuva, Laisvalaikio dovanos, tai čia mūsų yra namai ir gimtinė, čia viskas kur prasidėjo ir viskas nuo Laisvalaikio dovanų plėtėsi, yra Vietkovo prezident Lenkijoje didžiausia įmonė ir po to perugom į Tinglį, galima sakyti startupą, kuris dabar per visą pasaulį. Dovanas pardavinėjo. Čia turim Tinglį komandą, čia Laisvalaikio dovanas. Tai čia vat mūsų šeima Laisvalaikio dovanų yra įsikūrusi. Šipsokitės, jūs filmuoja. Mūsų yra 4-5 žmonės Laisvalaikio dovanų komanda ir tiek visi džiaugiasi ir myli tai, ką daro, kad vat dirbam visoje Lietuvoje ir džiuginam šimtus tūkstančių. Čia mes ieškom pramogų, kuriam pramogas, bendradarbiaujame su partneriais, dirbame su pardavėjais, kurie dirba mūsų parduotuvėse ir vystom visas reklaminės kampanijas. Bet jūsų ofisas lietuviškas ne pas didžiausias. Kuris yra pas didžiausias? Iš įmonės grupės? Taip. Lenkijoje didžiausia įmonės dalis yra. Kiek žmonių ten? Geras klausimas. Yra virš 30 biure. Tiesa, aš mačiau pas jūs vieną tokį įdomų dalyką ateidamas. In case of birthday, break glass. Čia jūs tokį parduodat gal setą ar ne? Čia galbūt yra tik tais idėja, bet galbūt labai puiki idėja. Iš tikrųjų mes čia kiekvieną kartą, bet kokiu atveju, kai pramogavom ir švenčiam komandos gimtadienius, tai spėkit, ką gaunam. Pramogas, aišku. Mhm. Tai... Čia vietoj to, kad kai gaisro aliarmas, tai mums yra gimtadienio aliarmas. Supratau. Tai normalių daiktų nedovanoja, tik tai potyrius ir normalių daiktų, tai čia labai įdomiai pasakyta, iš tikrųjų. Ne, mes šiek tiek esam prieš daiktus. Aš asmeniškai jau kažkokius prieš 5 metus kategoriškai pasakiau, kad niekam gyvenime nedovanojusiu daiktų, tame tarpe ir pinigų, ir savo pažadą laikausi.
tai yra tik įspūdžiai, o kodėl įspūdžiai, dėl to, kad mes juos prisimenam. Čia yra tingli biuras. Čia laisvalaikio dovanų vienas iš naujausių projektų. Mes kaip plėtėmės iš Lietuvos į Latviją, į Estiją, į Lenkiją, į Suomiją, po to plėtėmės jau visiškai utopiškai į Meksiką, į Angliją, kur jau paskutinės kelias, tai teko jau uždaryti, biškį nesėkmingai projektai buvo, tai viskas peraugo į pasaulinį brandą, kuris vadinasi Tingli. Ir iš čia, iš šito biuro mes siunčiam dovanas į visą pasaulį. Iš tikrųjų labai džiaugiamės ir didžiuojamės, kad turim klientų iš 109 pasaulio šalių. Aš čia matau susmeigstyti smeigtukai, čia jie ką nors reiškia? Tai šitie smeigtukai principai yra rodo, iš kokių pasaulio šalių yra mūsų klientai. Gerai, aš esu Fidži ir einu į Tingli.com, ar ne? Taip. Užsisakau paslaugą ir man tą paslaugą suteiks kompanija, kuri yra Fidži įsikūrusi. Ne, mes iš čia išsiųsime jums dovanų rinkinį į Fidži. O Fidžyje jūs nuėsit turbūt į kažkokią tai šventę gimtainį ir kažką tai pralinksmysit. Ir tas žmogus išsirinks pramogą, vieną iš pramogų, bet kur pasaulyje. Iš jūsų listo, ne? Taip. Bet ta paslauga turėtų būti pakankamai brangi, ne? Nes jūs siunčiat paketą iš Lietuvos, tai jau yra kaštas, ne? Kitu atveju tai tiek paslauga kainuoja iš vis. Taip, vidutinė dovana Tingli yra virš 150 eurų. Supratau, tada bet tai nėra tūkstančiai, tu prasme, kad yra 100, 200, 300 dolerių. Aš dar girdėjau, kai apie šitą brandą skaičiau, kad jūs kažkokį santykį turėjot su Richard Branson, ar ne? Tai prieš praeitą mėnesį, birželį, buvau Nekerį ir 4 dienas pas Bransoną saloje praleidom. Buvo iš tikrųjų labai labai įspūdinga, labai įdomu. Jie išleido 80 milijonų dolerių atstatyti tai, kas buvo tiesiog nusiupta. Tai jisai, aišku, su šypsena sako, turėjom progą padaryti geriau. Čia biškiai iš juokų serijos, aišku, bet šį kovą ar balandį, kada ten buvo, dalyvau Maroko Desert Challenge. Čia galima tokią pramogą įsigyti, ar čia? Galima ir įsigyti, ir padovanoti, ir įvairiai. Čia tikėtina labiau savo. Kiek kainuoja, jeigu aš noriu sudalyvauti va, tose lenktynėse? Visas pilnas biudžetas dviem žmonėms su skrydžiais, draudimu, mašinom, renginio organizavimu ir dar kažką, tai kainavo 9000 eurų. 9000 eurų. Taip. Ir trunka savaitę laiko. Trunka savaitę laiko. Tai yra įsivaizdavimui ekvivalentas, kaip sudalyvautum Dakare, vos susilpninantam kažkokiam tai ten variantą. Dar apie skaičius paklausiu, ne? Kiek pas tave iš vis grupiai dirba žmonių, nes tu esi tarptautinė kompanija, ne? Kokios tiesa šalys esat? Tai dabar mes esam Lietuva, Latvija, Estija, Suomija plus Lenkija. Lenkija yra didžiausia mūsų įmonės grupės dalis ir mūsų yra 270 maždaug darbuotojų per visas šalis. Ir kiek apyvartos grupė daro? Artėjam link 20 milijonų. 20 milijonų eurų. Per metus. Tai žinoma, šitos automobilius mes čia atvarėm ne tam, kad jie gražiai stovėtų arba nieks į darbą su jais irgi neatvažiavo. Mes čia tau duodam galimybę papramogauti šiandien. Tai kurį automobilį pasirinksi? Kuris brangesnis? Lambas šiek tiek brangesnis. Čia be stogo. Tai rinksiu šiandien be stogo. Ferrari. Tai važiuojam. Važiuojam. Įdomi pramoga, aišku. Kas fainai supranti, kad sportinis automobilis yra pramoga. Ne transporto priemonė. Ne transporto priemonė, vis tai galvoju. Bet manau, kad patirti reikia, žinai. Čia mes dabar kur atvykom? Socialkio dovanų parduotuvėlė konteineris. Labą dieną. Labą dieną. Rimsit? Aš galvoju, kodėl jūs pasirinkot konteinerį įsikurti, o į vidų neužėjot, pavyzdžiui. Tai matai, viduje mums nelabai buvo vietos ir mes ieškojom tokio koncepto, kuris galėtų pasitvirtinti vienoje lokacijoje, kitoje, trečioje, penktoje. Aš žinau, kad jūs dar kitose šalyse turite įdomiose vietose ofisus, ar ne? Taip, mes iš tikrųjų turim naujausias ofisas yra Suomijoje, tai kuris atsirado prekybos centre.
Tai tiesiog, kad arčiau būti klientų mes išsinumavom parduotuvę. Parduotuvės, aišku, mums buvo per daug, nes mūsų patalpų nereikia daug. Mhm. Tai visas ofiso teamas įsikūrė parduotuvėje. O Lenkijoje yra vienam prekybos centre parduotuvė, kurioje yra ir pramoga. Tai ten yra F-16 naikintuvo simuliatorius, kuri beje yra populiari tenais Lenkijoje. Žmonės perka, eina į tą prekybos centrą, į mūsų parduotuvę ir pramogavę. Šiaip brangu ar ne yra jis va, tokį tašką padaryti? Dabar aš įsivaizduoju, kad su 10 tūkstančių eurų jau kažką tai gali padaryti. Aha. Kaip čia jums čia sekas dirbti? Gerai. O tiesa, kad penktadienis pirkėjai ateina truputėlį kitokie? Na, prieš savaitgalį tikrai daugiau pirkėjų. O per pilnatį? Ne, per pilnatį būna keistų skambučių. O sakai, Suomijoje prekybos centre esat, va čia esat kioskiai įsikūrę, o iš viso jūs kiek turit pardavimo taškų? Virš 60. Virš 60. Fizinių gyvų. Čia per visą grupę? Per visą grupę. Aš galvoju, kad teisybės dėliai mes privalom pasakyti, ar ne, kad tu buvai vienas iš Vintedo įkūrėjų, ar ne, kuris sustartavo. Ir aš galvoju, kad darant naujus projektus, naujus startuolius, tavo drąsa, ten sprendimo prieimimo greitis ir visa kita, na, yra jau visiškai kitame lygyje. Ar tu pats tą jauti? Jo, šiaip iš tiesų jaučiu. Aš pamenu, kai mes Vinted su Mildai kūrėm 2008 metais. Ir aš pamenu, ką mes pasiekėm per pirmuosius 3 metus toje įmonėje. Labai daug pasiekėm iš tiesų. Ir dabar, kai darau Humans App ir vietą ir matau, kaip greitai judame, tai nu, tikrai greitis yra visai kitokio lygio. Tai... Mes vaikščiojom mane, bet taip detaliai nepapasakojom, kas iš tikrųjų yra Humans App ir ką šitas appsas daro. Humans App tai yra programėlė skirta bet kam, tau, man, žiūrovams, visiems žmonėms. Netgi nežinomam žmogui, ne visiškai. Netgi nežinomam žmogui, kurios pagalba žmonės gali gauti prieigą prie žinių, kurių jiems reikia, bet jų neturi. Ir šita programėlė sukuria kaip ir tokią sistemą prieimą prie tų žinių. Tai atsidarė tą programėlę, bet kas gali, šiuo metu pas mus yra 1000 žmonių, kurie siūlosi dalinti savo žiniomis, visokiamis temomis. Tai gali būti marketingas, technologijos, investicijų pritraukimas, asmeninės kažkokios temos, ten depresija, skirybos, kelionės. Mhm. Bet kas rūpi, gali susirasti ir su tuo žmogum susitikti už atlygį ir tą žinias gauti. Jūs launčinot birželio mėnesį, kiek šiandien turite kaip čia pat, sukurtų anketų žmonių, kurie nori parduoti savo laiką? Jo, šiuo metu turime virš 1000 atvirųjų žmonių ir turime apie 15 000 registracijų. Ar yra jūsų sistemoje, jeigu, tarkim, ar ne, aš matau, kad man neblogai sekasi ir aš galbūt netgi iš to galiu gyventi, ar ne, kad žmonės nori su manim susitikti, aš tiesiog per dieną gerdamas kavą, ten uždirbu, nežinau, 500 eurų per dieną, ar ne. Ar yra kokie nors apribojimai, kiek aš galiu gauti pajamų, arba kiek mano valanda gali kainuoti? Kaip nors jūs tą ribojat? Man atrodo, šiuo metu vienintelis apribojimas yra, kad susitikimą brangiausiai galite parduoti už 10 000 eurų. Tai okay. Maksimali riba, bet kol kas tokių dar neįvyko sandorių. Tai... O kiek šiandien yra brangiausia valanda jūsų sistemoje? Kas yra, nu, tarpsime, kalbant apie kažkokį žmogų, kiek yra įkainuota brangiausia valanda? Buvo, man atrodo, yra vienas žmogus, kuris savo valandą buvo įkainojęs 5 000 eurų. Aha. Tai žinomas žmogus ar ne? Žinomas, bet aš neatskleisiu dabar. Bet aš turiu jūsų apsaugą, jį galiu susirasti. Taip, galite. Nu, paskui jis paprašė dėl tam tikrų priežasčių, kad paslėptume anketą, tai dabar jau jo nebėra. Ar tu nebijai, kad jūsų sistema pavirs tiesiog konsultantų skelbimo portalu? Nu, mes turim savo tą tokią politiką, kaip mes turinį arba tas anketas tikriname, nes mes ne bet ką priemame, turi atitikti tam tikrus reikalavimus. Tai reikalavimas yra tai, kad žmogus turi būtinai aprašyti savo patirtis ir žinias, kurias jis turi kaip žmogus. Nu, visas centras yra apie žmogų. Mhm. Ne jį kaip ekspertą, bet būtent vat, kas jis per žmogus, ką jis yra pragyvenęs, nebūtinai iš profesinės pusės, bet ir iš visų pusių. Ir susitikimo variantai būtinai turi būti tie, per kuriuos vyksta pokalbis. Jūs startavote ir
samdot žmonės. Tu turėdamas patirties supranti, kad gerų rezultatų gali pasiekti su gerais arba užsidegusiais žmonėmis, ne? Ar pas jūs komandoje yra žmonių, kurie, tarkim, dirba už minimalų atlyginimą vien tik iš idėjos? Ne, nėra. Nėra. Jūs samdot jau normaliai pagal rinkos atlyginimą žmonės, kad normaliai juos prisitraukite, ne? Mes turim labai didelę ambiciją sukurti globalią platformą žinių dalyjimuisi ir tam yra labai daug iššūkių ir tai įmanoma įgyventi tik tai su labai aukštos kvalifikacijos specialistais. Tai mūsų galbūt tokia politika yra, kad mes į komandą būrėme tik tai labai aukštos kvalifikacijos specialistus su solidžia patirtimi, kurie jau yra daugybę metų darantys savo darbą, tai naujoko pas mus tiesiog nėra. Mhm. Na ir žmonės, kurie yra aukštos kvalifikacijos, tai jie paprastai ir kainuoja ne minimumą, o kainuoja daug daugiau negu vidutinis rinkos atlyginimas. Kokiu būdu jūs susireizinot su rinkot pradinį kapitalą? Pats procesas iš principo yra, kad tokioj ankstyvoj stadijoj, kai dar net produktų neturi, nes mes tą produktą tik prieš 2 mėnesius turėjom, tai mes turėjom tik tą idėją ir PowerPoint prezentaciją iš principo, ką mes norim padaryti. Ir biudžetą, kiek mums reikia pinigų, kuris buvo, niekas nematė šitam regione tokio didelio biudžeto tokioj stadijoj. Kaip ten sako, friends, family, fools. Tai draugai, tavo networkas, investuotojų, pažįstamų. Iš principo, visi žmonės, kurie investavo, tai yra žmonės, kuriuos aš vienaip ir kitaip pažįstu. Vis tiek turi susidėlioja visą investavimo procesą, ar ne, ten pirmas etapas, antras, trečias. Kalbant apie gerų atvejų pabaigą finansavimo, kaip tu galvoji, steigėjų rankose, koks procentas akcijų turi likti? Ir kiek jūs išdalinat kiekvienam etape, galvojate, kad reikėtų išdalinti? Mes galvom, kad per kiekvieną etapą investuotojams sveika atiduoti tarp 10-20% akcijų naujų išleidžiamų. Tai galite ir suskaičiuoti, va, pradedi nuo 100% ir tada reikia išleisti dar 10-20% ir taip, jeigu 6 kartus, tai jeigu neklystų, ten pasilieka įkūrėjams, man atrodo, 30-40%. Aš galvoju, jūsų projekto sėkmę pagrinde nulems žinomumas, ar ne, projekto. Koks procentas yra sveikas nuo biudžeto atiduoti marketingui, jeigu taip teisinga klausti? Mes su marketingu eksperimentuojam, darom įvairias kampanijas, tiek, tarkim, skaitmeninės reklamos, tiek, daug dabar net nesikilinsiu, įvairius kanalus bandome ir mes iš tų kiekvieno pabandymo matome, kiek ateina tų naujų klientų vienokių ir kitokių. Į investiciją į marketingą yra turbūt ne įmesti kuo daugiau pinigų, o atrasti kuo efektyvesnius kanalus su kuo trumpesniais atsipirkimo periodais. Ar galvoju, dar vienas svarbus klausimas, kadangi be marketinginių išlaidų yra didžioji dalis jūsų išlaidų į žmonės ir į brangius žmonės, ar ne? Jūs turit pasamdyti ir kompetenciją, kuris sugebėtų atrinkti tos žmonės, ne? Nes vienas dalykas yra, ką žmogus tau sako, jis nori ten uždirbti, nežinau, 3000 eurų, ar ne? Jis sako, aš gebu tą ir tą, bet reikia kompetencijos gebėti patikrinti, ar tikrai tai suveiks, kad, tu nesuprastum to, kad pasivaigė pinigai, tu neturi savo norimą rezultatą, ar ne? Kaip jūs šitą klausimą sprendžiat? Mes skiriam daug dėmesio iš tiesų tam atrinkimo procesui žmogaus, tai nebūna, kad vienas pokalbis ir panašiai, mes ir kviečiame. Mes ir su ne vienu kandidatu kalbamės, mes apie kiekvieną kandidatą susirinkam ir kaip čia, referensus iš kitų žmonių, su kuriais jie dirbo, tai taip tikriname. Tada pakviečiam pas mus atvykti dieną ir dviejom tiesiog su komandu pabūti. Tai ne vieną pokalbį turime, tai labai daug investuojam į tą pirminį etapą, nes žinome, kad labai brangiai kainuoja, jeigu priėmi žmogų ir jis pasirodo netinkamas dėl vienokio ar kitokio priežasčių. Ar jūs esat numatę galimybę darbuotojų žvaigždžių pritraukimo opcionų kažkokią tai dalį? Jo, pas mus visi žmonės, kurie ateina dirbti, tai jie turi opcionus ir visi yra įmonės akcininkai. Kalbant apie tave, kiek šiai dienai tu turi projektų startuolių įmonių? Vinti, tada Humans App, tada Vieta, kuris yra šiek tiek ankstyvesnėje stadijoje negu Humans App, nes dar produktas nėra paleistas. Kaip minėjau, rugsėjo pabaigoje bus. Tai 3 ir iš principo viskas. Okay. Tai ir kalbant apie technologijos įmonės, bet turiu kitų asmeninių projektų, šunis auginu, labai daug atima laiko. Kitas labai svarbus klausimas. Mes gana dažnai užduodam šitą klausimą. Kaip tu vertini, kuomet dirbi viename darbe kartu su žmona?
Nes mes turėjom pasakymą, kad tai yra visiškai blogai, nes nu, tai yra tiesiog per daug laiko kartu, jeigu tu ir darbą nešiesi namo ar ne, tai yra visiška bėda. Man atrodo, kad čia galbūt klausimas ne, tai, ne apie tai yra, ar, tipo, ką reiškia dirbti su žmona, ar tai yra gerai ar blogai, bet iš principo, koks yra tavo santykis su žmona. Jeigu yra labai geras santykis, tai tada visur gerai. Jeigu santykis nėra labai geras, tai tada tos problemos ir kyla. Tai aš esu labai laimingas ir džiaugiuosi, kad turiu nuostabius santykius ir mums puikiai sekasi sutarti tiek darbiniais, tiek nedarbiniais klausimais. Dar vienas klausimas, man įdomus. Jūs vos tik sustartavę, pasileidę, nes prisitraukėt pakankamai tokį neigiamą žiniasklaidos ar visuomenės dėmesį dėl tam tikrų aspektų. Nu, tokia komunikacinė bėda ištiko jūs, ne? Kaip jūs tai išsprendėt ar išsprendėt? Buvo, man atrodo, viena tokia situacija, kur neteisingai suprato mus žurnalistai, vienas žurnalistas konkretus, nes pamatė mūsų platformoje parlamentarę, kuri siūlė dalinti savo žiniomis už tam tikrą atlygį, kuri 100% pervesdavo labdaros organizacijai. Mhm. Ir man atrodo, tai buvo struktuota, kad tarsi ta žmogus gauna papildomas pajamas, nors parlamentarai negali gauti pajamų. Bet tai buvo kaip ir neįgalo įsigilinta, kad tie pinigai to žmogaus niekad nepasiekė. Čia kaip filantropinė veikla, kaip labdaringa veikla. Tas žmogus tiesiog užsiminėjo labdaringą veiklą ir remia organizaciją, kuri tam žmogui yra svarbi. Ką mes turim daryti, tai tiesiog laikyti savo krypties, kalbėti apie tai, kas mes iš tiesų esame, kodėl tai yra vertinga, kodėl tai yra naudinga, kviesti žmonės, ne drąsiai naudotis mūsų produktų ir paslaugomis, nebijoti. Ar tavo nuomonė bloga reklama irgi yra reklama? Taip, tai bloga reklama, aišku, kad yra reklama. Mes per tuos kaip čia, skandalus, kaip pavadinti, vienas kitas buvo, kai mes tik pasileidome, tai buvo neįtikėtinai didelis registracijų antplūdis. Tapome pirmas labiausiai atsisinčiamas appsas Lietuvoje. Žmonės, kurie šiuo metu dirba su startuoliais, galvoja apie savo startuolį, ne? Ar tu gali jam patarti, kur surinkti pradinės žinias? Galbūt kokias knygas ar paskaityti, ar kokią literatūrą, ar kokiam saitą užsiregistruoti? Pirmas dalykas geriausiai, tiesiog daryti ir mokytis yra pirmas būdas. Aha, bet brangiausias. Taip, dažnai tai yra brangiausias, nes klaidos iš tiesų labai brangiai kainuoja ir tau pats esu minėjęs, kad Vinted esu padaręs daug klaidų, bet vieną klaidą esu įvertinęs, kad kainavo apie 15 milijonų eurų. Išplėsk mintį apie kokią klaidą? Tiesiog buvo ta pati mūsų Vinted istorija, tai mes priėmėm neteisingą monetizavimo modelį, įdegėm Vokietijoje, kitose rinkose ir paskui 15 mėnesių bandėm jį išspręsti, kol sugalvojom, kaip jį išspręsti. Tai tos 15 mėnesių galim tiesiog nurašyti iš mūsų kompanijos istorijos ir jeigu mūsų vienas mėno tuo metu kainavo 1 milijoną eurų, tai vat tie pinigai taip ir sudegė. Nes jeigu būtume iš karto padarę taip, kaip po 15 mėnesių sugalvojom, tai visai taip. Nieko savo, tavo brangiausia klaida kainavo 15 milijonų dolerių. Taip. Tai va. Tai čia, sakym taip, toks sunkus kelias yra, bet paprastesnis kelias yra išgauti tą žinias iš žmonių, kurie jau yra tai darę, padarę ir panašiai. Tai Vinted atveju irgi buvo, kad mes suradom žmogų atsitiktinumo dėka per jokias platformas, kuris tiesiog mums padėjo suformuluoti alternatyvę arba kitokią monetizavimo strategiją, kuri pasiteisino. Ir mes sumokėjom tam žmogui ten kažkiek tų pinigų, bet palyginus, ką mes sumokėjom, nors galbūt ten atrodo labai dideli pinigai, kiek tai kainavo ir jeigu būtume anksčiau tai padarę, tai atsiperkamumas yra neįtikėtinai didelis. Tai manau, kad žinoti konkrečius klausimus ir atrasti žmonės, kurie jau yra tai praėję vienokio ir kitokio būdu, tai turbūt yra pigesnis būdas. Ir Humans App gali iš tikrųjų padėti startuoliams. Taip, ir iš tiesų, jeigu žiūrėti apie Humans App, kokie sutikimai vyksta, tai verslo klausimais, būtent žmonės, kada pradeda savo verslą, tai šita kategorija yra viena iš populiariausių pas mus. Trumpai papasakau, kaip jūs pradėjote, ne? Mes matėm tą aparatą, ne, kur už 300 dolerių nusipirko. Tai. Kiek metų jums buvo ir kaip jūs startavote? Tai pradėjom
Greičiausiai buvo gal kokie pusę metų praėjus nuo mokyklos baigimo, mes buvom su Linu klasiokai, tai kažkaip susitikom, aptarėm tokią idėją, kad yra, ir susimetėm po 3000 litų. Judu sustartavot, po 3000 litų susimetėt. Jo. Kada supratot, kokiu momentu, kas buvo tas momentas, kai jūs supratot, kad iš to galima padaryti normalų verslą ir nereikia grįžti ten į studijas ar eit kažkur tai tarnauti kažkam? Tai jo, padirbom gal kokius 4 mėnesius, iš pradžių nieko nematėm, jokio tokio kažkokio, kad būtų gyvybės ženklų tame versle, bet gal po 3 mėnesių taip jau prasidėjo, man atrodo, ar 10 tūkstančių dolerių, ar 10 tūkstančių litų mes jau po 3-4 mėnesių darėm. Gerai, kalbant apie pardavimo kanalus, pagrindinis kanalas yra internetas, ne? Gali truputėlį pasmulkinti, kur jūs prekiavai? Nu, tai dabar pagrindinis kanalas, turim savo šopą ir darom marketingą, investuojam didelio sumas į marketingą, gal per mėnesį Facebookui duodam nuo 40 iki 80 tūkstančių eurų, ta suma tik tai... Per mėnesį 80 tūkstančių eurų į Facebooką? Taip, ir mes galim pamatuotai suprasti, kiek mums sugrįžta, nes Facebookas rodo visus duomenis, kiek, tarkim, įdėjus dolerį, kiek tau sugrįžta, tarkim, yra toks return on ad spend, toksai rodiklis, kuris pasako, kiek tu už dolerį gauni dolerį, tai tarkim, mūsų yra 3 arba 4, tai čia toks ganėtinai labai pavyzdinis ir geras rodiklis, kurį... Per kiek laiko atsirado ta drąsa? Aš suprantu, tarkim, pamandyti, ne į Facebooką, startuojant, nu gerai, 100 eurų įdėsiu, 500 tūkstantį, nu, 5000 eurų, daugiau dėti jau drąsos nėra, ne? Labai geras klausimas. Tai mums, kad suprasti, kaip jisai veikia, su kuo jis valgomas ir kaip ten viskas turi atrodyti, reikėjo investuoti į tą reklamą, kad gauti kažkokius duomenis iš to Facebooko, kiek ten, tarkim, kainuoja tas nusipirkimas iš Facebooko, kiek atvesti tą klientą ir panašiai. Tai kad suprasti, kad jau pradėti generuoti gražą, reikėjo 10 tūkstančių dolerių berods, kiek pamenu, buvo suinvestuota visokiem testam įvairiem, kad jau pradėtų veikti, tarkim. Kiek pajamų šiai dienai renka Hautika? Praeitais metais padarėm su visa Hautika, su visais projektais apie 1,5 milijono, man atrodo. Konkrečiai su Burga, tarkim, praeitais metais gal 700 tūkstančių buvo eurų apyvartos. Šios metus planuojam su 3 milijonais pabaigti, vien tik su Burga, neskaitant kitų projektų. Jūs pasakėjai, ne, kad 80 tūkstančių eurų per mėnesį suleidžiate reklamą. Jeigu suleistumėt 160, ar tai reiškia, kad gautumėt 2 gubai daugiau užsakymų? Plius minus taip gali būti. Kuo daugiau investuoju, to aišku, žmonės tie patys galbūt mato, gal jiem jau atsibosta ta reklama, tai krenta kažkiek tas return investment vadinamas, bet gal tu 160 tūkstančių išleidęs galutinis rezultatas, kad ir krenta tas ROI procentas, ne, tai vis tiek pinigų gausi daugiau. Tarkim, mano return on ad spend dabar yra ten 3, gal bus tada 2,5x, tarkim, to, ką išleidė, bet rezumė pinigų gausi daugiau. Tai kokiu jūs dabar turit vyrai problemų tada? Klientų jums netrūksta, net kai jūs stabdot užsakymų priemonių, nes gamyba nespėja, ne? Tai čia vat ir yra gal didžiausia dabar problema, kad su to augimu nespėjom susitvarkyti, nes buvo momentas, kai sakiau 300 dėkų, tai nu, tempas visą laiką buvo toksai stabilus, ir kai atsiranda 1,5 tūkstančio, tai įvairiausių tų problemų atsiranda tiek, gal kai skuba padaryti visus užsakymus, gal ten kokybė kažkiek krenta ir visokiausiai, tiek, kaip sakiau, cash flow, tarkim, kad reikia matomą augimą, kad dar kitą mėnesį galim. Ir mes, kaip sakėjo, vietoje 80 tūkstančių, 160, tai mums ten ir žaliavų reikia. Ir jūs sakyt, kad nu, tai čia tiesiog laiko klausimas, kada mes auksim toliau. Jūsų konkurentas vis tiek yra kinietis, koks nors AliExpress'as. Kaip jūs su tam kovojate? Mes esam labai tokio competitive market'e tokiame, kur konkurentų labai daug. Bet kaip mes išsiskiriam, tarkim, kad tie konkurentai gal yra tokie beveidžiai, ne, prekės ženklai, kurie nekuria jokio tokio ryšio su savo audiencija, nebildina. Tai mes grinai su to tokiu šiuolaikišku marketingu komunikuojam su ta savo audiencija, taip kaip jinai yra pratus per tos visus social networks ir per influencerius. Kam tau reikalingi influenceriai, jeigu tavo visus pardavimus padaro Facebookas? Paimam tas jų nuotraukos, jų story, jų YouTube video ir po to panaudojam reklaminėse video, kad atrodytų, kad mumis naudoja žmonės. Įvairūs gal kažkas atpažįsta tose reklamose, tos influencerius, tai priduoda tokio pasitikėjimo to brandu, kad čia ne aferistai, nes vat, įvairiausios masės žmonių naudoja dar tie influenceriai, gal ten pakalba per to savo YouTube video apie kažkokias, nu kaip čia jiems patinka tas produktas, kodėl patinka ir panašiai. Tai mes visą tai sumetam į video reklamą ir po to rodom per Facebooką žmonėm, kurie nori pirkti. Visi turi įspūdį ir aš tame tarpe, kad ant tokio daikto marža yra kokia nors, nežinau, 3-500 procentų.
Gali išduoti, kiek vat, rinkos vidurkis yra, kiek uždirbinėja gamintojai vat, nuo tokio daikto? E-komercijos, tarkim, fizinių produktų pardavime turi užsidėti bent 3-4 kartus ant to, ką kainuoja tos produktas, mhm. su visom išlaidom, darbuotojais ir panašiai, taip atsiriant, kad galėtų sėkmingai investuoti reklamą, turėtų pinigų biudžetų, kad galėtų generuoti tos rautų ir pardavimus. Baigiant apie Burgos brandą, kaip tu galvoji, kur jūs atsidursit po 2-5 metų, kokie jūsų planai? Mūsų pirmas tas produktas yra dabar telefonų dėklinė ir tech aksesuarai, bet mes ką galvojam padaryti su juo, tai sukurti tokį visišką, nu ne marketplace, bet tokį brandą, kuris pardavinėtų viską, ką tos moteris galėtų rasti, pradedant nuo saulės akinių, ten tarkim visokių aksesuarų, kuprinių, rankinukų, apyrankių, ten įvairiausio ir viso kitko. Dar man įdomu, va, daug dirbate, ne, leidžiat naujus projektus. Kaip atrodo tavo diena? Jo, atrodo tai labai monotoniškai. Atsikeliu, einu į ofisą, noriu miego, einu į ofisą. Dar ir kitą dieną vėl iš pradžio. Be savaitgalio, be nieko. Linos ganėtinai panašiai, nu dar turim pomėgų, sportuojam abu, ten intensyviai linos su kalnų dviračiais, o sporto salėjai, arba kažkur lauke, gamtoje ir panašiai, kad tiesiog pabėgt nuo to, biškai prasivalytų galvą ir šiaip dėl bendrų tokių sveikatos dalykų. Tu buvai rinkoje pirmas ar kažkas buvo prieš tave? Lietuvoje pirmas. Pasaulyje ne. Kaip tau kilo idėja, kad reikia pradėti tokį dalyką daryti? Prieš 15 ir daugiau metų pas draugą reikėjo eiti į gimtadienį. Nu, labai nenorėjau eiti į parduotuvę ir labai nenorėjau jam dovanoti kažkokio tai ten daikto, kur žinau, kad žmogui nu, tikrai nereikia ten. Ir sakau, aš jam nupiešiu atviruką tokio, ranką pieštinį padariau. Ir padovanojau pasivažinėjimą keturračiais. Aš žinojau tą partnerį, žinojau tą visą reiškia aplinką, kad ten buvo labai fainai. Ir mes gerai prasilėkėm su tais keturračiais. Ir aišku, tada pasidarė taip, kad atėjo kita šventė, reikėjo vėl, ta buvo super praėjusiu. Kaip ir pramoga dovana ir sprendimas, tada pradėjau dar kažkam dovanu, dar kažkam visi patenkinti apsidžiaugiais ir pradėjau galvoti, tai gal čia yra ir daugiau tokių, kurie apsidžiaugtų. Tokiu būdu laisvalaikio dovanas gimė 2006 metais. Kai jau nebespėjai piešt ranką, sugalvojai pramoninį būdą, ar ne? Taip. Kada supratai, kad šitą verslą galima išplėsti prie kitas valstybės? Laisvalaikio dovanas buvo mano kaip ir nedidelė evoliucija. Aš prieš tai jau turėjau kitus verslus ir jau buvau Rygoje ir Taline. Tai man natūraliai kaip ir sekė tokia mintis, kad Lietuvoje paleidom, pabandėm, veikia, fainai. Padarėm copy-paste į Latviją ir labai greitai į Lenkiją. Po to, po kažkiek tai metų išsiplėtėm į Estiją, po to į Suomiją. Ar turėjai rinkų, į kurias užėjai, bet šiandien nebesi? Taip, turėjau. Buvo utopinė mintis keliauti į Lotynų Ameriką. Mes išsirinkom Meksiką ir tiesiog šovėm, va tai va, užsimerkė kiaurai, ką daro Meksikoje ir nepavažiavom. O kodėl nesigavo, kaip tu galvoji? Aš manau, kad buvo visų pirma nepakankamai gerai suprasta rinka, tikėtina ne laiku, nes dabar beje yra, buvo į Lietuvą pas mane atvažiavęs Pietų Amerikos didžiausios dovanų kompanijos įkūrėjas, čia vat į svečius. Tai veikia tas verslas ten, bet jisai beje startavo Argentinu, ne Meksikui, o Meksikui jisai taip labai ir nepasileido. Tai aš manau, kad jeigu mes būtumėm startavę Argentinui, būtų pavažiavę. Čia buvo vienintelis toks nesėkmingas bandymas? Tai čia buvo, ne, iš tikrųjų buvo trys. Mes leidom verslą Anglijoje, bet ten buvo milžiniška konkurencija ir tuo pačiu Švedija, Skandinavija. Ir iš tikrųjų visas tris teko uždaryti. Kai kur skaudėjo, kai kur mažiau skaudėjo, bet iš tikrųjų labai džiaugiuosi, kad visą tai peraugo į tinglį. Tai šiandien mes parduodam ir Meksikui, ir Anglijoje, ir Švedijoje. Ir dar 109 pasaulio šalis. Dar man vat įdomu, ar ne, kuomet veikia va toks verslas kaip laisvalaikio dovanos, kaip jūs uždirbinėjate? Ne? Nes aš suprantu, yra, nu, kaip ir minėjom, jau yra keletas variantų, kada jūs einat, tarkim, pas viešbutį kažkokį, susiformuojate ten savaitgalio spa paketą, ne, kažkokią paslaugą jūs patys sugalvojate ir sukuriate, ar ne, ten nuperkat mašinas dar kažkokią, nežinau, kažkokių dar variantų yra. Ir nuo ko jūs uždirbinėjate realiai?
Tai iš tikrųjų tai pakankamai paprasta yra komisas. Mes susitarėm geresnės kainas su paslaugų tiekėjais. Dėl to, kad jūs perkam daug? Už tai, kad mes perkam daug. Mes atvedam kai kur galbūt vienetus, kai kur tūkstančius, kai kur ir dešimtis tūkstančių klientų. Ar buvo tokių paslaugų ar pramogų, kurios vienoje valstybėje labai gerai suėjo, o kitoje visiškai nepaėjo? Mes turim tokį konceptą naujausią iš mūsų gurme kategorijos. Mhm. Jis vadinasi šitį dinį. Tai yra aktoriai, kurie atlieka padavėjų vaidmenį, yra restoranai, kurie teikia, aišku, puikų maistą ir vyksta toks kaip ir šou. Šou su vakarienės elementu arba vakarienės su šou elementu. Tai adaptuojam pagal rinką, tai tarkim, Suomijoje jie humorą priema daug aštresnį ir ten iš tikrųjų žmonių yra tam tikrą prasme galim pavadinti tyčiojimasi, bet jiems tai patinka ir jie iš to gauna kaifą klientai, o tarkim Lietuvoje jis turi būti švelnesnis ir toks malonesnis. Mhm. Ką beje kolegoms Lenkijoje, mes dar vis po šiai dienai neįrodom, kad iš vis čia yra gera mintis, nes jiems šitą dinę užsiemą už galvų sako, ne, čia nieks neveiks, čia nedarom to. Kalbant apie Lietuvos rinką, ne, Lietuvoje tavo konkurentai yra daug geriau matomi, aš taip galvoju. Taip. Čia jūs esate taip pasirinkę, ar kodėl taip nutiko? Čia labai įdomi situacija. Iš tikrųjų, kai aš pradėjau laisvalaikio dovanas, aš 100% įsivaizdavau, kad tai yra internetinė prekyba, internetinė parduotuvė. Kai mūsų konkurentai užėmė yra daugiau realios prekybos kažkokius taškus, mes labiau esame internete. Nors bet kokiu atveju mes turime ir parduotuvę dabar. Tai namų rinkoje laisvalaikio dovanos galbūt yra ne lyderiaujanti kompanija, kas yra labai gera pamoka mums ir kitose rinkose mes tas klaidas esam pasitvarkę. Ir esat lyderiai tose rinkose. Ar Lietuva yra jūsų kaip išbandymų poligonas? Čia natūraliai gaunasi, kad taip, atsakymas, kad yra bandymų poligonas, kur testuojami ir galbūt yra IT sprendimai, ir kažkokios naujovės, ir techninės, ir produktų. Mums lengviau daug ką pasidaryti namuose ir paskui nešam jau galutinius veikiančius rezultatus į kitas rinkas. Dar apie tinglį noriu pasiklausti, man įdomu, ne? Kaip tu, kiek beje laiko jau, kai startavęs projektas? 4 metai. 4 metai jau, ne? Taip. Kokį matai augimą šito projekto? Tai jis plus minus 2-3 kiekvienais metais, bet žinai, kai pradedi, tai nuo nulio labai lengva 2-3. Taip. Tai realiai mes džiaugiamės galbūt geografinę sklaida, 109 pasaulio šalis mūsų klientai atkeliavo, tačiausiai pradimai į Ameriką. Gal šiandien negalėčiau pasidžiaugti apyvartą, bet viskas tvarkoja, žmonės patenkinti, džiaugiasi, pavadinkim visas pasaulis perka, nieks nežino, taip grubiai tariant. Tai mes dar turim labai labai daug darbų, ką nuveikti ir aš tikiu to projektu. Dar vienas dalykas, kas man įdomus, yra nevalaukia pasistovė sportiniai automobiliai, ne? Aš čia visi pamenam tos atvejus, kai CTB pasileido ten Porsche, atsiprašau, taip. Ir, ne, nu, ir tik paleidžia greitesnį mašiną, po šiek laiko sudaužoma yra. Taip. Kaip jūsų atvejus yra? Visų pirma, čia ne CTB konceptas, kad tu imtum, bet kur numestum, pasiemi ir važiuoji. Tai mes važiuojam su instruktorium, iš tikrųjų mes jų nenumuojam. Tai yra pramoga, pasivažinėjimas mieste arba trasoje, kur šalia tavęs sėdi instruktorius, kuris prižiūri, kuris galbūt kartais tave gali ir padrasinti, bet kartais tave pristabdo. Mhm. Tai didžiulis dėmesys yra į saugumą ne vien dėl automobilio, bet ir dėl kiekvieno asmeniškai, bet kokiu atveju tai yra žmogaus gyvybė, sveikata. Tai tokių kažkokių tai problemų mes neturėjom. Ar tu stebi, kas darosi su panašaus profilio įmonėm pasaulyje? Ar jos konsoliduojasi, auga, didėja, užsidarinėja, plečiasi, kas darosi iš vis šitoje rinkoje? Prieš gerus 5 su viršum metų mes įstojom į tokį Alliance, Global Experience Alliance, kurios apjungia visas didžiausias pasaulio tokio profilio įmonės. Tai pastebėjimas galbūt būtų toks, kad tos visos įmonės iš tikrųjų auga. Žmonės vis labiau vertina emociją, patirtį, o ne daiktą. Ir aš matau, kad ta tendencija turėtų ir toliau judėti šitą kryptimi.
Nes žmonės sąmoningėja, žmonės ekonomika auga. Kuo toliau, tuo mažiau reikia žmonėm daiktų. Taip, pabaigai mes turim savo tradicinę rubriką, kuri vadinasi Blitz klausimynas. Blitz klausimynas. Kokią kritiką girdi dažniausiai savo adresu? Aš kartais girdžiu, kad aš per daug tiesmukiškas. Tiesiai šviesiai prie reikalo. Užbaigiai veiklą savo dabartiniuose visose startuoliuose ir nestartuoliuose. Kokie bus tavo sekantis startuoliai? Mes už mane galvojom, kad sekantis startuolis bus viešbutis. Ar verta mesti studijas vardant verslą? 200% taip. Ką mieliau įsirengtum savo namuose – biblioteką ar kino salę? Biblioteką. Tavo dabar 24 metai. Tarkim, tau vėl 18, duok savo patarimą. Investuok daugiau ten, kur matai, kad veikia viską, be jokių abejonių. Kokia buvo tavo kvailiausia padaryta investicija? Esu investavęs daug pinigų savo namuose į smart house. Dabar gavosi, kad pas mus namuose yra labai daug jungiklių ir labai sunku suprasti, kuris kurią šviesą įjungė ir jau praėjo 2 metai ir mes vis ten niekaip prie jų nepripratom ir galvoju, kad tai buvo labai kvaila investicija. Ką tokio reikia padaryti, kad susitiktum su Richardu Bransonu? Norėti. Kaip supranti posakį daug dirbu? Man asmeniškai tai reiškia investuoti daug laiko į aukštą kokybę. Kam tu neturi kantrybės? Kvailiems žmonėm. Kuriam daug aiškinti reikia. Ar galima tapti priklausomą nuo adrenalino? Galima. Kelintą vietą tavo saviugdos procese užima knygos? 2. Tai kas užima 1? Jo, 1 užima kasdieninis gyvenimas. Kokią supergalę norėtum turėti? Keliaut laiku. Kada sau galėsi pasakyti, kad pasiekiau viršūnę? Viršūnės niekada nepasieksi, bet jausmas, kad esi tenais, yra kiekvieną dieną. Koks yra laukiamiausias Humans App dalyvis tau? Barakas Obama. Kiek kainavo tavo padaryta brangiausia klaida? 50 000. Kas per klaida čia buvo? Ne iš to tiekėjau užsakyti dėklai, kurių neprieimė atgal po to, kurie buvo neįmanoma su jais dirbti. Kokį automobilį vairuoji? Vairuoju 2006 metų Volvo S60. Kokia dovana tau įsiminė labiausiai? Su šeimyna sėdžiu lėktuve virš Meksikos džiunglių, vaikas ant rankų ir ašaros teka. Tai buvo pasiskraidimas tiesiog lėktuvėlį. Kas turėtų nutikti, kad tu labai geros nuotaikos paliktum Humans App? Kažkas tiesiog ją nupirktų už tam tikrą pinigų sumą. Tai iš karto parduočiau ir palikčiau. Ar tu šiandien žinai tą sumą? Man atrodo, prieš 4 mėnesius, kai aš pičinau vieniems investuotojams, jie klausė, kokia būtų pinigų suma, už kurią tu parduotum šiandien. Taip. Ir būtų pasiryžęs išeiti, tai aš rašiau 100 000 000 eurų. Tai linkiu tavo geros nuotaikos palikti Humans App. Gerai, ačiū labai. Aš galvoju, smagu, kai tavo verslas teikia džiaugsmą kitiems, kai jie dėl tavo verslo praleidžia gerai laiką, ar ne? Ir galvoju, dovanokim daugiau kitiem patirčių, o ne daiktų. Daiktai praranda vertę, o patirtis mes išsaugom ilgam. Ir vadovai, būtinai pasidovanokit savo ką nors, ar ne? Neužmirškit savęs. Tai buvo mūsų 26 laida. Tam kartui tiek. Iki.